knygos per 5TV – tai erdvė, kurioje susitinka rašantieji knygas, kuriantieji skaitimo puoselėjimo tradicijas bei prijaučiantieji kokybiškai literatūrai. Tai vieta, kur žmonės dalyjasi patirtimi, įspūdžiais ir rekomendacijomis apie perskaitytus bei atrastus kūrinius. Laidoje jūs laukia ne tik pokalbiai apie knygas bei reportažai iš svarbiausių literatūrinių renginių. Knygos per 5TV – tai tavo gerų knygų gidas. Mėla Jurgita, pradėkime mūsų pokalbį ne nuo romano teksto, o nuo knygos viršelio. Man jis pasirodė baugus. Sakykit, prašau, kokie kitų atsiliepimai, ko siekiate pasirinkdama tokį viršelį? Ir su tuo viršeliu tai nutiko tokia net ir savotiškai keista istorija, nes leidykla pradžioje man buvo parodžiusi 4 viršelio variantus. Ir aš iš jų išsirinkau vieną, bet ne vienas iš jų nebuvo šis viršelis. Jau suprantu, kad laiko nebebus kažką keisti, bet jų požiūrių tas viršelis yra labai modernus, labai šiuolaikiškas ir tiesiog atspindinti šiuolaikinės literatūros tendencijas ir labai tinkantis šitam kūriniui. Man pradžioje tai buvo, aš išsigandau, jis man ir pačiai pasirodė baisokas, aš išsigandau, paskui sakau, o net baidys čia skaitytojų, jie galbūt bijos paimti į rankas šitą knygą. Klausiau bendradarbių, gūščioje pečiais, bet... Po to žiūriu aš jį ir kuo toliau, tuo jis man labiau pradėjo patikti. Žodžiu, tai yra lėlė kūdikis ir jam prie lūpų pridėta suaugusio vyro ranka. Ir tie du dalykai iš tiesų ir siejasi su tuo, kas yra rašoma pačioje knygoje. O tas toksai šiurpokas vaizdas, jis galbūt ir šiek tiek irgi atspindi tą šiurpumą visą, kuris irgi lydi tą pasakojimą mano. Tai dabar, pavyzdžiui, šiuo metu tai tikrai neįsivaizduočiau, kad tas viršelis galėtų būti kitoks. Abu jūsų romanai, Naberijus ir Tikėjimo dugnas, apie moters ir velnio meilę. Kuo jums patraukli ši tema? Velnio personažas yra įdomus vien to, kad velnis yra tai, ką visuomenė, ką pasaulis laiko blogį. Pagal tai, ką mes apibrėžiam kaip blogį, tai daug ką gali pasakyti apie mus pačius. Tarkim, galbūt pasaulis objektyviai, ten jo daiktai reiškiniai patys savaime, tai gal ir nėra nei blogi, nei geri. Šiuo atveju, pavyzdžiui, gyvatė. Gera ar bloga? Gyvatė, yra gyvūnas padaras, kuris maitinasi, gyvena, dauginasi. Tačiau žmogus sako, kad tai yra bloga, gyvatė yra blogio sinonimas, gyvate mes pavadinam norėdami įžeisti, kadangi ji žmogui, man tai yra kelia pavojų, kelia blogį. Šiuo atveju tada, kas priskiriama velniui, kurios savybės yra, pavyzdžiui, visuomenėje, tai vėlgi daug ką pasako apie pačią visuomenę. Tarkim, jeigu demonizuojamas yra pas mūsų seksualumas, tai šiuo atveju vėlgi galim galvoti, ar tas seksualumas iš tiesų yra objektyviai blogas, ar vis dėlto tai dėl tam tikrų kažkokių socialinių, istorinių aplinkybių taip susiklosti, kad tiems, kas dominuoja visuomenėje, patogu įvardyti kaip blogi tai. Ir tiesiog velnės... Pats savaime tos jo blogumas, mano ir vienam, ir galbūt ir kitam iš dalies romane yra užklausiamas, kad vis dėlto galbūt tas, ką mes ten tuo blogiu laikom, gal jis net ir savotiškai nėra ten jau tiek blogas, galbūt žiūrint, kaip pasižiūrėsi. Tai va taip, ir aišku, visada žavė tas ir maištininko, einančio prieš kažkokias taisyklės įvaizdės, tai jis vėlgi labai daug penauduoda ir vaizduoti, ir jį labai smagu įtraukti į vairias išgalvotas situacijas. Nedaug kas Lietuvoje rašo ant gamtinius romanus. Kodėl jie jūs traukia? Mano tie romanai gali būti perskaityti, tiesą sakant, ir kaip antgamtiški, ir kaip neantgamtiški. Nes tai, kas laikoma, tarkim, antgamtika, gali labai dažnai, tarkim, tie žmonės, kurie ten regi, sako, kad susiduria su antgamtinėm jėgom, jie labai sėkmingai tampa psichiatrų ir psichologų pacientais. Tai šiuo atveju ir vienam, ir kitam romane esanti antgamtika gali būti perinterpretuota ir taip tiesiogiai kaip antgamtika, bet gali tai būti perskaityti ir kaip žmogaus, pagrindinės herojos, kažkokia psichologinė, psichinės raidos istorija. Tai šiuo atveju mane ta antgamtika, kurią aš, teisybę pasakius, aš netikiu, tikrai netikiu jokią mistiką pati nuo širdžiai, bet aš labai mielai liečiu tą temą, ar man jį labai intriguoja, būtent, nes aš suvokiu, žinau, kad žmonės tuo tiki, žmonės sakosi, kad tai mato, ir tai būtent...
man ir kelia tą intrigą, mane intriguoja, kaip tai atsitinka, kodėl pavyzdžiui, atsiranda tokių žmonių, kodėl jiems nori su tos kitos pusės. Tikėjimo dugną mes galime laikyti ir sapnų knygą. Galbūt netgi sapnas jums ją padiktavo. Aš susapnavau sceną, kurią po to ir surašiau į šitą knygą ir nuo jos pradėjau savo pasakojimą. Tai tas sapnas buvo gana keistas ir aš ilgai apie jį galvojau, ką jis galėtų reikšti. Tai buvo, kad aš sapnuoju kažkokią tai paklodę, ar tai užuolaidą. Prieš mane baltas kažkoks šiurkštus audinys ir ant jo, kaip vandenį sulastytos raidės, išryškėja didžiosiam raidėm parašytas žodis padėk. Nu, taip vos ne, iš galių vadinio kažkokio filmo, nu, sakyčiau, gal jo, filmų prisižiūrėjau, bet nu, aš suvokiu, kad pasąmonėje tai šiaip savo nu, neišmeta tokių dalykų. Aš nesu ten labai kažkoks prietaringas ar religingas žmogus ir nu, negalvoju, kad čia mano pagalbos iš anapusybės kažkas tai prašosi. Galvoju, nu kažkokios pagalbos reikia man pačiai greičiausiai. Kam, kokios pagalbos man gali reikėti? Čia galbūt iš ateities, gal kažką aš nu, iš ateities savęs prašau kažkokios pagalbos, o gal man dabar reikia, bet aš tik tai to nesuvokiu, ko man reikia. Ką aš galiu savo tokio padaryti ir nu, tiesiog apskritai, ką gali reikšti tas prašymas padėk. Ir va taip bemastant, tiesiog tada jau atitrūko ir nuo savęs, ir tiesiog gavosi taip, kad susidėliojo va tokia istorija, kuri tapo šitos knygos pagrindu. Aš tada iš tiesų prisilaikiau tos versijos, kad tai aš pati iš ateities. Ir savotiškai taip išėjo, kad aš padėjau pati savo įkūnyti tą sapną ir parašyti knygą, kurios visai nebuvo planavusi rašyti. Jurgita, ką jums reiškia tikėjimas? Turiu pabrėžti, kad savo knygoje kalbu ne apie religinį tikėjimą, bet apie tikėjimą apskritai. Religinis, aišku, irgi yra to viso dalis. Ir aš manau, kad tikėjimas yra iš tiesų didžiulė jėga. Tik tai tos jėgos pagrindas galbūt slypi ne kažkur anapus, bet slypi pačiam žmoguje, kuris tiki ir kiek jisai pajėgia stipriai tikėti. Tas tikėjimas net ir kasdieniniam gyvenime siekiant savo tikslų, jis yra labai labai svarbus faktorius, kadangi jeigu tu netikėsi tuo, ko tu sieki, ko tau reikia, tu netikėsi tai žmonėmis, kurie tave supa, jeigu tu nepasitikėsi savimi, tai tada automatiškai tu esi pasmerktas ir tavo siekiai pasmerkti. Tikėjimas yra labai labai didelis ginklas. O kaip su visais ginklais, taip ir su tikėjimu reikia atsargiai. Tai va ir knyga irgi yra iš dalies apie tai, kad vis dėlto tikėti reikia atsargiai, nes tai yra stiprus ginklas. Pakalbėkime apie skaitytojų komentarus, nuomonės. Kokių komentarų, kokių nuomonių sulaukėte? Ar kreipėte į tai dėmesį, ar tai jums rūpi? Jeigu turite omeny kažkokius tai anoniminius komentarus, kur internete parašyta būna ten šalia teksto anonsų ar ten kažkokių knygos aprašymų ar ištraukų, tai šiaip didžioji dauguma jų yra žmonių, kurie dar knygos neskaitė, tai šiuo atveju negali nei ten labai reaguoti, nei kreipti dėmesio, kadangi nu, kaip taisyklė internete, tai dauguma komentarų būna visiškas negatyvas, nes žmogus, jeigu jam atrodo kažkas tai pozityvų, tai jis nejaučia didelio poreikio savai išreikšti tą kažką, nu, nes jam turi skaudėti, kažkas blogai būti, kad jis norėtų pasakyti, tai jeigu jis jau ten kažką labai sako, nu, tai nu, tiesiog vadinasi, jam to reikia. Tiesiog tik tai va taip ir žiūriu, kadangi nu, darbas didelė žiniasklaidos kompanijoje, didžiuliame portale, tai mane išmokęs yra skaitytojo komentarus kiek kitaip, negu galbūt skaito šiaip kiti žmonės. Tai aš juos tikrai vertinu nu, tiesiog kaip tikrovės dalį, kaip tam tikrą mūsų srauto dalį, kuri įdomi patiems tiems žmonėms ir galbūt kai kuriuos net savotiškai apsaugo nuo blogų emocijų. Kasdieniname jų realiame gyvenime, tai svarbiausia. Dėkuoju už įdomų pokalbį ir vėlgi linkiu pranašiškų sapnų ir naujų knygų. Dėkui.